Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Atidumas gydo. Laidą pristato žemų kainų parduotuvė visai šeimai. Asorti.lt. Tikriausiai niekas kitas taip gerai neišmano šeimos santykių psichologijos, kaip garsusis šeimos konsultantas Olegas Lapinas. Sužinokime, kaip pats psichologas vairuoja savo paties šeimos vairą. Psichoterapeutas Olegas Lapinas yra parašęs daugybę straipsnių knygų, vedė seminarų, kuriuose analizuoja šeimos santykius. Visiškai nenuostabu, kad interviu vyko jo darbo vietoje, nes populiaraus šeimos konsultanto darbotvarkėje užimti net ir savaitgaliai. Paklausus, ar taiko teorinius modelius savo paties šeimoje, kurie su žmona užaugino du sūnus ir dukterį, Olegas Lapinas prisipažino, kad tuo metu, kai pradėjo dirbti vaikų ir paauglių psichoterapeutu, darbe vadovaudavosi teorija, tačiau sukūrė savo šeimą, atsisakė žinomų schemų. Nepasakyčiau, kad mano žinios visai bevertės buvo tuo metu, bet jos prisidėjo labai labai mažų procentų, gal kokių 1 ar 2 procentais. Todėl, kad būdamas tėvas, kaip ir turbūt būnant mama, tu prarandi patogiai eksperto, daktaro ar specialisto rolę. Ir tu esi įtrauktas į sąveikęs su žmogumu. Ir kai tu esi viduj tos sąveikos, kalba eina ne apie tai, kad ramiai neskubant taikyt kažką. Kalba eina į tai, kaip reaguoti. Todėl didelį dalim tai priklausė ne nuo mano žinių, o nuo mano tolerancijos, kuri labai siejasi su mano paties paauglyste. Mano žmona savo laiku vaikščiodavo su draugais, labai mėgo ten kur nors išvažiuoti, nutranzuoti, nuotykius įvairiausius. Jis žiūri kur kas ramiau į mano vaikų, pavyzdžiui, ten, kai jie dar buvo jaunesni, kai jie užtrunka kur nors. O man tai buvo visą laiką nerimas, toks nežinojimas, kas atsitiko. Ir mes tada pasidalindavom. Vienas ramindavo kitą, o kitas rūpindavos ir pergyvendavo. Olegas Lapinas pasakojo, kad atviriausias bendravimas vyksta tuo met, kai jis kalbasi su sūnumis, o žmona su dukra. Tuo metu susidaro tarsi dvi poros, kuriuose galima ramiai kalbėtis apie viską. Kitu atveju, didelėje šeimoje vyksta nuolatinis bandymas įsiterpti. Kai aplinkui mūsų virtuvinį stalą buvo 5 kėdės, tai visą laiką būdavo vienas kitas, kuris nori kažką pasakyti, bet jo negirdė, nes visi kalba tuo pačiu. Kada viena kėdė pamažėjo, mes dabar palikome mažiau kėdžių, viena kėdė, nes viena yra išvažiavusi į užsienį, atsirado daugiau galimybės išgirsti. Atsižvelgdamas į savo praktinę darbo patirtį, gydytojas atskleidė, kad šeima su vaikais dažniausiai kreipiasi dėl paaugliškų problemų. Paauglys tikras nutraukęs ryšius su šeima ir sėdintis prie kompiuterio, nelankantis mokyklos ir turintis kažkaip tai ar likti ant 3 metams, ar tiesiog kažkur įsitvirtinti ir negalintis to padaryti. Didinti pasitikėjimą tarp šeimos narių, tai reiškia visą laiką palaikyti tarp jų bendravimo atmosferą, o kartais būnant net vertėjų. Tai reiškia perverčiant vienu žodžius į kitą, taip, kad jie nebūtų suprasti klaidingai. Pasitikėjimą nuolatos kerta taisyklės, kurios draudžia apie kažką kalbėti, siūlo nutylėti. Ir tada mes išnešam iš šeimos savo nuoskaudą į šoną. Konfliktinė šeima su gražia veido išraiška, tai yra viena iš tokių šaltinių, gimdančių labai daug įvairių psichosomatinių susirgymų. Kada mūsų lūpas nustojo kalbėti tiesą, tiesą pradeda sakyti mūsų kepenis, mūsų plaučiai, mūsų širdis, mūsų oda, mūsų dantis, mūsų galva. Reikalingas dar kitas etapas susitaikymo. Ir jis atsitinka tada, kada žmonės pajunta, kad be jų egoistinio intereso yra dar šeimos interesai. Todėl dar viena sąlyga yra ta, kad šeimos nariai jaustų, jog jie reikalingi dėl įvairių savo bruožų, funkcijų ar sugebėjimų visai šeimai.
Olegas Lapinas prasitarė, kad kai vaikams buvo nuo 7 iki 14 metų, buvo surašomos kiekvieno pareigos ir teisės, su sankcijomis, kas atsitiks, jei jų neįvykdys. Pasak psichoterapeuto, visi šeimos nariai yra skirtingos ir savitos asmenybės, tačiau visus vienyje bendras pomėgis – knygų skaitimas. Mūsų su žmona mėgstama knyga buvo Troliai mumiai. Ir mums labai patiko jų šeima. Patiko tom, kad Trolių mumių šeimoje yra labai daug svečių. Ir visi turi draugus. Todėl mūsų šeimoje visada būdavo labai daug draugų ateinančių pas vaikus. Ir vaikai labai dažnai ateidavo pas draugus. Ir būdavo, žinoma, sudėtinga, kai būtas buvo labai mažas. Mes iš pradžių gyvenom tik pusantro kambario būtė penkiese, o po to, kai atsirado daugiau kambarių, būdavo, kad kiekvienas kambarys pripildytas draugų. Paklaustas apie laimingo šeimos receptą, psichoterapeutas atsako paradoksiškai. Laiminga šeima yra ta, kuri gali sauliaisi pabūti nelaiminga. Nebijos šito ir tada iš to dugno jinai galės labai aukštai pakilti. O nelaimingiausia šeima yra ta, kuri neleidžia savo nukrypti nuo kažkokio standarto, tada jos gyvenimas pakankamai nykus yra. Šeimose, kur yra griežta spaudžianti atmosfera, turbūt vaikai vaikšto ant pirštų galiukų, jie nedrįsta ten pykti ir panašiai. Bet tuo pačiu metu jiems galbūt viduje prisikaupė labai daug ir jie galbūt išsikrauna kitur. Todėl, sukuriant va, tą atmosferą taip tavo talentui, taip tavo jausmams, tu turi būti pasiruošęs ir tam, kad ne viskas tau patiks ir ne viską tu gali pakęsti. Tu gali žinoti, kad nu, va, čia jau aš nebegaliu kentėti, jau čia aš susproksiu ir aš jau pradėsiu šaukti. Ir vienintelis dalykas, ko gero, kuris veikia visada, tai yra tai, kad viskas praeina. Žodžiais, kurie buvo išgraviruoti ant Saliamono žiedo. Lakoniškai pabaigęs interviu, garsusis psichoterapeutas išskubėjo pravesti paskaitos. Tačiau ar yra tobula šeimos santykių teorija? Kiekvienas trokšta šiltų jausmų ir būti suprastas. Kaip gydytojo minėtoje geraširdžių mumių trolių pasakoje, kurioje mumiai elgiasi kaip suaugę, bet žaidžia kaip vaikai, o į slėnyje yra mielas bet koks svečias.